Labadiena, gerbėmėjai žiūrovai, Top Sport pirma lyga, 19-asis turas tęsiasi ir šiandien mes su jumis Vilniuje. Galima žaisti toliau, perdavimas į baudos aikštelę, atmestas kamuolys ir čia galėjo būti labai pavojinga. Kamuolį, ką daro pastaruoju metu ne taip ir retai. Čia jau galima ir smūgiuoti į vartus, bet smūgis skrieja šalia. Rodė jau, kad ten tikrai kamuolys bus prarastas. Neblogas Aldo Korsako perdavimas. Dabar jau tenka gintis Minios žaidėjams ir ne visą laiką jam tai pavyksta. O čia gerai įžaistas kamuolys, Šiuša perdavimas ir čia proga, kurios gali ir nepasitaiko pasinaudoti. Dar viena Minios ataka, čia gali būti pavojinga, Jašmonto smūgį. Į smūgį reaguoja Ugnius Semaška. Nebuvo pirma kėlinio pusė tokia, kad sakytum, kad vienos kurios nors komandos persvara yra ryški. Kela, čia toks prasiveržimas ir įvartis. Įvartis krenta antro kėlinio pradžioje. Rydį Kela labai gražiai prasiveržė. Rydį, pažiūrėsime epizodo pakartojimą, džiaugiasi žaidėjas, iš ties puikus individualus reidas, čia šiek tiek iš kitos kameros, ir labai puikiai prasimetė dabar kelia Kampinį. Link pirmo virto ir dabar jau sveikina komandos draugai, komandos kapitono raištį ryšinti žaidėją. Rezultatas tampa 1-1. Neilgai pasidžiaugė Minė. Štai žiūrim. Danielio Misiūno perdavimas. Ir stoti Gedutis į baudos aikštelę. Kamuolys atsitrenkė į skersinį. Dar vienas smūgis ir galų gale išmuša kamuolį. Atakuoja Kretingiškiai. Geras atmetimas. Šiuša smūgiuoja ir Ugnius Semaška reaguoja į smūgį. Reiktų turbūt perdavimo į baudos aikštelę. Diavara, Jašmontas, baudos aikštelės, rikošetas ir po rikošeto Ugnius Semaška rimtesnio sukurti prie varžovų vartų. Žunioro smūgis, tikrai ne pats sudėtingiausias. Jeigu būtų Minė laimėjusi. Ojojoj, kokia situacija, smūgis, Bodilovas, paskutinę praktiškai ataką, labai gerą situaciją turėjom. Vartus išgelbėjo dabar, reaguodamas į smūgį koją. 1-1. Galbūt kiek ir neteisinga būtų, jeigu PFA paskutinės atakos metu būtų įmušusi įvartį.